Ketvirtadienio naktį vyraus mažai debesuoti orai, tik paryčiais atplauks tankesni debesys, kai kur trumpai ir negausiai palis. Dieną anticiklonas trauksis, vyraus nepastoviai debesuoti orai, kai kur trumpai ir negausiai palis. Pietvakarių vėjas į šalį pradės plukdyti šilumą. Artimiausią naktį Lietuvoje bus 4, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje 5 laipsniai šilumos. Ketvirtadienio dieną Lietuvoje numatoma 23, Kaune ir Vilniuje 22, Klaipėdoje 16 laipsnių šiluma.